Būna, kad pildyk vartotojo sąskaitą ima ir pasibaigia. Ir kaip tyčia nėra galimybės jos papildyti. Būna ir taip, kad mėnesinio mokėjimo paslaugos klientas nori, kad pildyk vartotojo sąskaitą ir vėl būtų papildyta arba tiesiog niekada neištuštėtų. Laimė pasirinkus paslaugą mobilusis pildyk sąskaitos papildymas, tai galima padaryti tiesiog telefonu. Šią paslaugą naudotis ypač paprasta. Visų pirma, sudarykite savo pildomų numerių sąrašą. Norėdami įtraukti į sąrašą naują numerį, įsiųskite SMS žinutę numeriu 1559 įrašę raidę P ir pasirinktą numerį be kodo. Kartą įtraukus numerį į sąrašą, daugiau jo registruoti nebereikės. Antras žingsnis – papildykite pasirinktą numerį įsiųsdami tokią žinutę. Vietoj X įrašykite tikslę sumą litais be centų nuo 1 iki 10. Šalia įrašykite užregistruoto gavėjo pildyk numerį be kodo. Jeigu norite, galite pildyti ir didesnę sumą. Pirmiausia, užsisakykite MPIN, kurį paskambinę numeriu 117 gausite SMS žinute. Tuomet SMS langelį įrašykite norimą sumą, maksimali vienkartinė suma 20 litų. Gavėjo numerį be kodo, savo MPIN ir įsiųskite žinutę numeriu 1559. Jeigu norite, kad pildyk vartotojo sąskaita būtų papildoma nuolatos, galite nusistatyti nuolatinį papildymą. Tiesiog SMS žinutės gale pridėkite raidę S, jei norite pildyti kas savaitę, arba raidę M, jei norite pildyti kas mėnesį. Belieka priminti, kad maksimali bendra papildymo suma per 30 praėjusių dienų 50 litų, jei pildote įprastinę sumą. O jei pildote didesnę sumą arba nuolatinių papildymų su MPIN, bendra suma yra 100 litų. Visos papildytos sumos yra įrašomos į jūsų mėnesio sąskaitą virš minimalaus mėnesinio mokesčio. Tele2. Ką mokėti daugiau?